Šio vaizdo įrašo autorius teigia, kad ryte po nakties jis aptiko didžiulę skylę savo garažo duryse, po ko jis nusprendė pasižiūrėti vaizdo stebėjimo kamerų įrašus, kad išsiaiškintų, kas pažeidė šias duris. Ir vaizdo stebėjimo kamera užfiksavo tai. Vaizdo įraše matyti keistas bei kraupus padaras, kurio akis švietė tamsoje. Kaip jūs manote, kas tai per būtybė? Šio vaizdo įrašo savininkas teigia, kad ryte aptiko begalės pranešimų iš jo namų apsaugos sistemos apie galimą judesį jo vidiniame namo kieme. Peržiūrėdamas vaizdo įrašus jis pastebėjo, jo krūmuose kažkas yra. Pasigarsinęs garsą jis išgirdo, jog tas padaras skleidžia keistus bei kraupius garsus. Pasiklausykite. Grupė paranormalių reiškinių tyrėjai nusprendė aplankyti senas bei apleistas kapines, kuriuose sklinda kalbos, jog vyksta keisti reiškiniai. Vienas iš grupės žmonių nusprendžia atsigulti į karstą ir visą tai filmuoja vaizdo kamera, kaip po kelių akimirkų įvyksta tai. Vaizdo įraše matyti, jog kažkas nematomo griebė šį vyrą už marškinėlių ir stipriai patempė. Išsigandęs vyras staigiai keliasi ir bėga iš šios vietos. Kaip jūs manote, kas čia įvyko? Ir kaip galima būtų tai paaiškinti? Automobilio vaizdo registratorius užfiksavo šį vaizdo įrašą, kuriame priešais matyti važiuojantis baltas automobilis, kai po kelių akimirkų įvyksta kai kas nepaaiškinamo. Pradėjus važiuoti ir sukant į dešinę, staiga pasirodo kitas automobilis ir įvyksta eismo įvykis. Bet įdomiausia tai, jog iki pat smūgio jis nėra matomas. Panašu, jog jis išdygo iš niekur. Vaizdo įraše nematyti, iš kur jis atvažiavo. Komentatoriai mano, jog tai automobilis vaiduoklis, kuris panašu, jog išdygo iš niekur. Šis vaikinas įkėlė šį vaizdo įrašą į savo socialinius tinklus su aprašymu. Vieną vakarą testavau savo naują pirkinį virtualios realybės žaidimų konsolę. Žaisdamas žaidimus pajutau šaltį ir tą jausmą, jog namuose be manęs dar kažkas yra. Nusprendžiau patikrinti vaizdo stebėjimo kameras ir tai, ką pamačiau, mane be galo šokiravo. Vaizdo įraše matyti pasirodantis neriškus žmogaus siluetas, kuris panašu, jog stebi mane žaidžiantį. Geriausiai žiūrėjus galima pastebėti, jog tai mažas berniukas, kuris po kelių akimirkų beprotiškų greičių praskrieja pro kambarį ir dingsta. Šią nuotrauką savo socialiniuose tinkluose pasidalino ši mergina, kuri teigė, jog tą dieną žaidė su savo katinu. Tačiau įdomiausia šios nuotraukos dalis ta, jog už jos nugaros matyti stovinti keista bei kraupi mergina, kuris stebi jo žaidžiant. Ji teigia, kad tą akimirką ji buvo viena su savo katinu ir negali paaiškinti, kas ta mergina, kadangi tą akimirką jos nebuvo šalia jų. Tad kyla klausimas, kas tai? Šis vaizdo įrašas buvo padarytas tiesioginėje transliacijoje. Jame vyksta futbolo varžybos. Tačiau ne varžybos yra įdomiausia šio vaizdo įrašo dalis, o tribūnose pasirodantis žmogaus siluetas, kuris beprotiškų greičių skrieja per tribūnas. Vyksta arši diskusija dėl šio video komentaruose. Vieni teigia, jog tai vabalas užsilipęs ant kameros objektyvo.
tačiau yra manančių, jog tai vaiduoklis. Kadangi geriausiai žiūrėjus galima pamatyti žmogaus siluetą ir didelių greičių judančias kojas. O ką manote jūs apie šį vaizdo įrašą? Kas tai galėtų būti? Pasidalinkit savo nuomonę komentaruose. Įsikėlėme į naujus namus. Jau pirmą dieną pastebėjome, jog kažkas negerai. Girdime keistus garsus bei krebždesi. Daiktai patys pakeičia savo buvimo vietą. Bet tai neprilygsta tam, kas įvyko šią dieną. Pasakoja ši moteris, kurią matote šiame vaizdo įraše. Vieną dieną ji nusprendė apsitvarkyti savo garažą. Kai po kelių akimirkų vyksta tai, kas sunku paaiškinti. Kažkokia beprotiška ir nežemiška jėga griebė šią merginą už kojos ir tempė ją per visą garažą. Išsilaisvinusi įbėga šalin. Kas vyko paskui, nepavyko rasti jokios informacijos. Šio namo gyventojai nuolat girdėdavo žingsnius pirmajame šio namo aukšte. Tačiau jie nuolat nieko neaptikdavo. Tad vienas jų nusprendė įsigyti naktinio matymo kamerą ir tai užfiksuoti. Iš pradžių jie manė, kad tai kažkoks laukinis gyvūnas, įslenkantis į jų namus. Tačiau po kelių bandymų jiems pavyko užfiksuoti šį vaizdo įrašą, kuriame matyti einantis neriškų žmogaus siluetas. Iš pradžių jį sunku pastebėti, tačiau geriausiai žiūrėjus jis yra matomas, einantis tarp dviejų sofų. Šis vaizdo įrašas buvo nufilmuotas Indijoje. Jame matyti ant medžio viršūnę stovinti moteris. Vietiniai gyventojai pamatė tai ėmė filmuoti, teigdami, kad ji ragana. Ačiū, kad žiūrėjote mano video. Nepamirškite prenumeruoti mano kanalo. Taip pat kviečiu pasižiūrėti kitus video. Mane galite sekti Facebook'e ir Instagram'e. Visos nuorodos apačioje. Ačiū ir iki kito karto.